Sveiki, gameriai. Pagaliau nusprendėme ir mes šiek tiek pažaisti. Neaišku, kaip mums čia pavyks, nes kai žaidžiam dažniausiai nešnekam. Bet kadangi sulaukėme labai daug prašymų, galime pabandyti. Nesakome, kad tai tęsime dažnai. Viskas, galbūt ne viskas, bet daug kas gali priklausyti nuo jūsų nuomonių. Ir apskritai mums pavyks. Jeigu patiks, laikinkit, žiūrėkite, dalinkite su draugais. Ir jeigu sulauksime daug gerų atsiliepimų ar blogų, priimsime kažkokius sprendimus, tęsti tai ar nutraukti. Galbūt tai ne mūsų stichija. Pagyvensim, pamatysim. O dabar trumpai apie Hotline Miami. Kaip žinote, pirmoji dalis, gal ir nežinote, pasirodė 2012 metais. Jie išleido, gamino Denaton Games studiją. Antroji dalis labai panašiai pirmąją. Įveikį klostysis ir prieš, ir po pirmosios Hotline Miami dalies. Bet fokusuosis ties pirmosios dalies protagonisto įvykiais, kurie tęsis po Rusijos mafijos klanų išžudimo. Šioje dalyje sutiksite 13 veikėjų, taip ne 13. Ir kiekvieną mėsį veikinėdami su vienu ar kitu veikėju matysite viską iš jo perspektyvos. Taip pat atkeliavo kaukės iš pirmosios dalies. Tai tiek skirtingi veikėjai, tiek kaukės suteiks jums papildomas kitokias galimybės. Pavyzdžiui, vienas veikėjas, Corey, galės atlikinėti įvairius saltikus, kurie padės išsisukinėti nuo kulkų. Tony mokės lakstyti su dviejais automatais. Alexas ir Ešės turės vienoje rankoje benzo pjūklą, o kitoje pistoletą. Tiek trumpai apie Hotline Miami 2. Jeigu patiko pirma dalis, patiks ir antra. Kas svarbiausia šitame žaidime, tai ko gero garso takelis, kuris yra tikrai nepakartojamas. Ir gali vien muzikos gali klausytis, net nežaisti žaidimą. Jis padeda atsipalaiduoti, arba kaip tik užveda. Daug smurto žaidime, taip daug, labai daug kraujo, seksualinių scenų. Taigi šis žaidimas tikrai ne vaikams. Pradėsime, ko gero, taip. New game. Važiuojam, kaip sakoma. Taigi pradedam. Pirma scena. Nu. Pažiūrėsime, ką čia mums pasiūlys. 91 metų, spalio 31, Florida. Čia viskas smirda, šitie žmonės užkiniso juodai. Šitas vakarėlis nepatinka šitam tigriukui. Kas pakvietė čia juos visus, sako žasinas. Zebras protingai patyli. Meška sako. Ar šį vakarą užsimsim kažkokiu suplanuotu vienu reikaliuku? Tigras sako, kodėlgi ne. Čia viskas smirda. O taip, sako žasinas. Mašinos automobilyje ar ginklai automobilyje jau paruošti? Tai kodėl mums to nepadarius, sako zebras. Meška protingai patyli, žasinas sako, taip, darome tai. Na ir mes, šitas žalias žmogeliukas su balta kepurėlė, ką mes čia gerą turime. Baras, kažkas užkandžiauja, kažkas tūsinas, klausos muzikos, sėdi foteliuose. Kažkas vėmė. Netrukdysime, lėkime mašiną ir užsimsim pirmų darbelių. Pirma scena, Down Under. Zebras ar tigras? Būkime zebru. Protingai patylėję, tai gal mums pavyks protingai visus čia sudoroti. Opa. Pirmas kartas nepavyko. Taip, šitame žaidime labai daug kartų žūsite. Galbūt nesate dar per gyvenime tiek žaidimuose žuvę, kiek šitame žaidime teks. Misijas reikės įveikinėti vieną misiją 10, 20, gal 30 kartų, kol jūs visus sudorosite. Opa. Čia gal taktikos nelabai yra. Sakoma, šau, kol nenušovė tavęs. Ne visą laiką tai ir pasiseka. Opa. Trys šoviniai. Ir dar vienas laukiantis. Nustaikom. Opa.
Aukštas išvalytas. Gerai, kylam į viršų. Reikėtų to pasikeisti šaut. O, 15, uzi, gerai. Lipam į antrą aukštą. Žiūrėsim, kas mūsų ten laukia. Gal pabandykime tyliai. Ai, nepavyko. Tik čia. Opa. Ai, čia mes pistoletą turime. Šlugas. Uzi geriau. Uzi geriau. Opa. Tik čia. Tik čia. Opa. Nėra šuvinių. Nėra šuvinių. O, 15. Gerai. Bandysim su 15. Čia vienas. Čia nesimato. Nesimato. Gerai. Opa. Ką tu čia turi? Geresnis 6, stipresnis. Gerai. Vienas vanioj. Du čia, einam tą vieną, nukepsim. Lauki. Ups. Nedaug trūko ir būtume, sakoma, žuvę. Nelygai, kur čia šautus buvo. O, šeši šuviniai. Turėtų užtekti. Čia dviesi buvo, ne? Du šuviniai. Yeah! Pirmas kambarys įveiktas. Šia tau. Siema šautuvą, nes neaišku, kas čia mūsų laukia. Čia nėra šuvinių. Ar čia jau nebereikia, nebesvarbu. Lipam į pirmą aukštą. Sako, eiti mašiną. Čia gerai pasitaiškėm. Kaip ir sakėme, daug smurto, kraujo klanai aplinkui. Vaikai, nežaiskite šio žaidimo. Bet jums ko gero ir nepatiks, jisai jums tik tais grafikas svarbiausia. Ne viskas, ne visą laiką žaidimuose grafikas svarbiausia. Tai dar vienas to įrodymas, Hotline Miami. Taškų gavom nemažai ir C su pliusu įvertinimas. Neblogas, tiesa, jeigu įveiksite visą žaidimą ir mažiausias įvertinimas bus C su pliusu, vėliau atsidarys dar vienas sunkumo lygis Hard. Kuriame, aišku, priešininkai bus dar stipresni ir bus dar sunkiau viską įveikti ir žūsite dar daugiau kartų. Taip. O geriau aplinkui nebūtų dūštančių daiktų, kai žaidėte šitą žaidimą. Ne visiems nervai atlaiko. Laimingo Helovino, ponė. Užsisakėte 3 picas. Taip, užsisakėm. 14.50. Picos čia. Pasiimkite ir nežninkitės. Na, panašiai. Skanaus ir... Ir bye bye. Gerai, griebėm picas, ką čia hebrytė. Planuoja naują reikaliuką. Kas su ginklais majoja. Pykstas kažkokio hebra. Tikėkimės netek su jais susitikti. Lekiam pas savo hebra. Važiuojam, saulė leidžiasi, vaizdelį gražus. 91. Spalio 25. Nusiprausėm. Laikraštuką paskaitom. Man nieko įdomaus. Kur čia mes namie, ne? Ofise kažkokia. O, panelė, barmenė, ką pasakysi? Sako, neatrodo jau labai jau gerai. Ai, šiandieną buvo daug streso, tu net neįsivaizduoji, ką aš turėjau padaryti. Turėčiau varyti namo ir gerai išsimiegoti. Gerai, sako, gerą vakarą. Tau taip pat, brangioji, brangutė. Lekime automobilį, bimbaliuką, violetavą. Antra scena. Čia matau jau reikaliukų bus rimtesnių. Zonas kala. Aha. Taip lengviai jau. Ups, tik čia. Pirmas mirimas. Ups, norėjau švariai, nepavyko. Dakalam. Opa, šautas mūsų. Arbita čia. Ups, turime šautą. Su 30 šovinių.
4 nudėjo. Ups, čia aš. Gerai, čia tą pusę išsivalėm, einame į kitą pusę pažiūrėti, kas namelį jie gyvena. Opa, aukštas išvalytas, čia kažkaip gerai sekas. O kur toliau? Ei, kur toliau eiti? A, liftas laukia mus, gerai, kylom liftu į antrą aukštą. Opa. Ateikit, ateikit. Taip gerai pradėjom. Baigėsi nelabai. Vienas, du. Vienas, du, trys, keturi. Kas dar? Yra dar norinčių. Du šaviniai. Pasikeičiam. Opa, opa. Na į tu atsikelk dar. Tik čia. Tik čia sakau. Čia, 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 čia. Opa. Ką mes čia turim? Šeši šoviniai, gerai. Kas čia? Čia išvalyta. Ten du. Aha, einam čia. Ups. Čia vienas. Tik čia. Vienas, du, trys. Čiut nepraslydau. Tai yra, čiut praslydau. Čia nieko neturime. Nu, išlysk bailį. Ar aš čia bailys, kad slepiuosi? Niekas čia to ateis, aš žinau. O, yra keturi šoviniai. Ką čia turim? Vienas, du. Einam aplinkui. Ir matą iš viršaus nukepsim. Čia geras statys. Opa. Čia to jau nenukepsim, taip lengviai. Mes tą iš čia taip prisitaikysim. Yeah! Aukštas įveiktas. Lygis išvalytas. Ir vėl pritaškime kraujo klanai. Kam rytoj pamaina valyti šį aukštą, tikrai nepasisekė. Mes nešam mėsos iš čia. Sutvarkim reikaliuką. Ups, o kas čia? Meskite ginklus! Jūsų imtas! Gražuolis policininkas, sako man. Nešaukit, vyrai, nešaukit, aš detektyvas. Štai mano ženkliukas. O, atsiprašau, serija. Vyrai, nuleiskite ginklus. Kas per tą situaciją? Čia girdėjome, kad kažkas šaudė. Geriau žiūrėkite savęs, nepatariu tenais eiti, nes išvystė kraujo vonės. Kartais aš nekenčiu šito miesto. Gerai, hebra, prie manęs nebelenda, šoku į mašiniuką ir traukiu namukų. Kiek čia mes taškų, kilų, kombo. Kokį balą gausime? Ir... C. Praeitą lygiai geriau įveikėm. 3 minutės, 2 sekundės. Gerai. Gerai, atvažiavome, žiūrime toliau. Laiptukai, lipame į viršų. Iš kitos pusės. Opa. Kas čia? Dar viena žmogžudystė. Taip. Atrodo, yra mieste atsirado serijinis žudikas. Ar kažkas tokio. Panašiai kaip vaikiną radome praeitą savaitę. Paliktos žinutės ir taip toliau ir panašiai. Taip, tas vaikinas samdomas žudikas atrodo kaip psichopatas. Žurnalistai tik ir laukia, kol bus ką parašyti. Kuo baisiau. Jiems reikia antraščių. Atrodo, žurnalistai taip ir nori, kad būtų kuo daugiau tokių visokių valkatų, kad tik jiems būtų ką rašyti. Su kruvinomis antraštėmis. Tai jiems garbės nedaro. Šitas miestas
tau padeda užsiauginti storesnę odą. Aš jau gimiau su stora oda. Ar jūs, vaikinai, radote kokių įkalčių? Ne, deja, nieko gero neradome. Nusikaltimo įrankių irgi nėra. Tik jiem, tik tais lavonas su perpjauta gerklė. Jokių pirštų ant spaudų, jokių įkalčių, nieko. Aš duosiu tau žinoti, kai turėsime kažką įdomaus. Geriau taip ir būtų. Gerai, lėkiu aš tada į nuovadą, reikia užpildyti krūvą popierių. Gerai, gero vakaro, ponė. Okei, susimatysim vėliau. Ar tikrai čia nėra jokių įkalčių, užmetam akį, jeigu eina čia vaikščioti, ne, nieko neina daryti. Kas čia? Param, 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 param. Lovo su trim pagalbėm, neblogai. Basiniukas su piranijom. Štangikė pasikočiuoti. Kiets vyrs buvo čia tas. Besivoliojantis. Pica. Turbūt nebaigė savo vakarienės. Paskutinė vakarienė. Kažin čia neina ant stogo palipti. Ne, neina. Nu, lekiam į apačią. Važiuojam į nuovadą. Sakėm, reik daug popierių užpildyti. Opa, į bimbaliuką savo vyro tavą. Nu, come on. '89 metų, balandžio 25. Kitas veikėjas jau mums prieš akis, toks apkunokas vaikinas. Skambo telefonas. Galėtų biškiai apsitvarkyti, arba bent jau pasisamdyti, kas tai daro, nes atrodo kambariukas nekaip. Labą dieną, skambinam iš serviso. Norim pasakyti, kad jau baigime tvarkyti jūsų automobilį. Labas, kas čia skambina? Duokit man jūsų savo bosą. Atliekite 12 avenių. Ei, aš noriu pasikalbėti. Nedėkit ragelio. Mes siekiame geriausio aptarnavimo mieste. Plumkst, ragelį padėjo. Nepadėk ragelio. Velnis. Parodyk man biškį pagarbos. Suskis. Nu ką, reik lėkti į tą 12 avenių aiškintis, kas čia skaminėja. Ko jie čia nori, šuns nekei iš mūsų. Trečia scena. Gyvatė. Džeikas ar ir įmam paprastą. Pirmą paprastą įmam gyvatikę. Pradžioje atrodo viskas paprasta. Nieko sudėtingo. Du liftai. Ir štai čia prasideda visos įdomumas. Opa, mirštam. Vėl prasideda eilė virtinė mirčių. Ups. Reikia naudoti kitą taktiką. Ups. Op. Šautuvą. Nu, tik čia. Opa, šia tau. Palaukim už kampą, gal kas ateis. O, atlikė, ne. Nu, ateikit. Ai, šauniai baigės. Ateikit. Išbytos per galvikę. Nu, kas? Aš jums visus langus išdaužiau. Teikite. Ups, nepavyko.
Dar kartelį. Opa, žiūrėk, per langą. O, ir šauto per langą. Eina pasimti. Neblogai. Sekantis. Ups. Taip gerai pradėjau. Ateik, šautavo paimti. Eik tu savo. Per toli nukrito. Tik čia. Ups. Sekantis. Teik, teik. Kaip sunkiai sekasi. Eik, pribėga čia pilna. Teik, po vieną. Aš jau splikom rankom to visus. Šia to. Nu, sekantis. Kur jūs ten vaikštot? Sekantis. Čiut praslydu. Kažkaip čia sekas šį kartą. Mes nesam tokie geri, kaip čia vaizduojam. 20 šovinių. Ateik, ateik. Šia tavo. Ne, ne, aš nenoriu beisbolkės, duokit man automatą. Toliau. Eik tu savo. Šoviniai baigės. Kaip nelaiku. O? Eik, tuos, nu kas čia darosi? Nu, ateikit, arčiau, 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 nu. Eik. Jo, kaip ir sakiau, reikėsiu žūti ne kartą, ne du ir ne dešimt. Tai ko gero, daugiausiai kartų per gyvenimą, kiek esu žuvęs žaidime, tai bus Hotline Miami. Turiu mini įvykdant vieną misiją. Nu, dabar po vieną atėnam. Opa. Opa. Eik, tu kol tu užsitaisai, 100 metų praein. Nu, per toli nukrit. Tik čia. Čia ateikit, aš už kampo. Ne, nesam tokie kėti, kad iš karto du sutvarkytume. Teik čia. Norėjai kažką. Nu, tik. Jo, čia reikia biškį lėčiau galvaiti, aš nesprantu. Kažkaip, kaip per langą. Ne, nespratau. Čia per langą eina iššokti, neina. Ne, čia tik taip. Brokas žaidimo. Sekantis. Per langą tą nukepsim. Eik tu savo. Gerai buvau sugalvojęs.
Ateik, ateik. Op, op. Tomatas. Opa, aštuoni šoviniai. Atbėga vien. Ateik, ateik. Tik pasimsim kitą šautuvą. Kad daugiau šovinių turėtume. Gerai. Nešu mėsus. Op. Kas čia vaikšta kur? Aš vis tiek padarysiu, daug šautuvo. Tiek pasimk. Ne, nu klišas kraš. Nesinervuoti, ramiai, ramiai. Toje čia mes jį. Tiek čia. Nebėr šuvinių. Dvidešimt keturi, gerai. Teikit. Teikit, teikit. Opa. Dar porą atbėga, gerai. Visus čia jūs toj. Pasaloje palauksim. Opa. Opa. Šeši šoviniai. Nu, dar kas ateikit. Yra norinčių. Teikit, teikit. Ups. Eina, sa. Prisišakinėjau. Ja, nu, viškai galėčiau taikliau. Taiklesnis būti. Tik čia. Jo, reikia pasitreniruoti. Opa, automatą duok. Tūkščiau tu! Teikit iš beisbolkės visus čia aštoj. Gera taktika pirmais buvo, bet ne iki galo išdirbta. Eik su. Šautų būdų. Gerai, reikia ramiai. Ramiai reikia. Po vieną. Nesidraskant. Nesidraskant, ramiai. Kitą šautą pasiemu. Varam hibrytę panervinsim. Atbėga vienas. Du atbėga. O, gerai, gerai. Ups, per daug iššaudėm. Pataupam biškį šovinukus. Ką tenais nukipėm. Niekas netbėga. 24. Gerai, var. Eik, tu savo, kaip jis mane pamatė. Panervinkim. Nukbytą. Teik, ateik. Žinai, kur aš gyvenu. Nu, ko tu?
kaip prasinešė gaidukas. Nereikėjo taip daryti. Žinot, kur aš gyvenu. Nu, ko jūs laukiat? Dešimt šuvinių, kokie trys atbėgs. Ne, nulaiksiu. Įvykdyt tą misiją, girdit. Viskas, dabar įvykdau misiją ir baigiam. Paskutinis kartas. Panervinam. Teikit čia. Bitbolkę pasiam. Nu, teikit. Ne, dabar tikrai paskutinis kartas. Nu, ateik. Nešamės. Nieko nebėra, ne? Ir nežinai, kas tai padarė. Tai buvo aš. Gerai, dabar atsargia taktika. Ups. Dabar jūs čia ateikit. 16 šaunių. Ramiai, po biškutį. Opa. Laukiam svečių. O. Dar vienas, gerai. Tik čia. Tyku. 19, gerai. Šiaip kaba. Einam, pasimsim. Ką nors. 6, 18. Gerai. Svais. Nieko nebėra. Šuviniai baigės. Ups. Bėgam. Šeši. Čia du. Sergiai. Ten dar vienas. Tik arčiau. Vienas šunys beliko. Dar kas nors yra? Ei. Viskas? Nu ir visus išžudžiau. Kas toliau? Nesupratau. Taigi viskas. Atgal į liftą. Nieko nerašt. Čia dar biškutį. Gerai. Sutarėm. Sekantis.
reikėjo taip daryti. Ne, dabar viskas iš vieno karto, viską vykdyčiau. Tykiai, ramiai, kaip visai laiką. Gerai, iš dviejų. Iš trijų. Ne, nu ką tu čia darai? Teik, ateik. Aš nebejau jūsų. Tik čia. Ir tu ateik. Visus mes šitai. Opa. Tipo... A, įrašinė. Ai, tu savo. Kol čia nusitaikė, karočia. Pas manis nenervokite. Ne, nu ramiai, ramiai. Į galvą savo. Iš kur tu čia dar išlendai? Kodėl mane nušovė? Aš ilgai čia dar kankėčius. Ne, nu... Tai klonas neišpasakytas. Tas iš vieno, aš tikruočiu kankinuosiu 100 metų. Aš nesuprantu, kur tu ten taikėsi kitą pusę. Žia, prasinešiau gerai. O po kitą šautuvą. Aš nenoriu to. Eik tu savo. Nu kaip tu nepataikai? Ateik. Dar vienas, dar vienas, dar vienas, dar vienas. Nieko nebėr. Žmonės nematė, aš už palmės buvau. Nu, ramiai. Tave ramiai. Visus ramiai. Sekantis. Surodom. Per stiklus, per viską. Taip geriausiai, va. O, kaip žmonės.
Protingai. Nu tu... Aš nesuprantu, kaip čia taikosi. Čia tiek šaudydamas, tai... O, kitas reikalas. Pagazinam, atbėgat. Opa, būd negyvi. Pagazinam. Atbėgat, niekas nebėdbėgat. 24 šiviniai. Opa, visi išlepiam. Būkim bailiai, bet išgyvensim. Dar vienas. Gyvų dar liko. O, protingai. Nieko nėra. Čia dar du gaidukai. Nu, ateikite. Opa, tvarkingai. Ką čia turit? Tai buvo tik peiliukus čia jūs. Kas čia dar vienas? Čia bosas. Taip, čia bus rimtai jau matau. Staikom. Eik tu savo, jau kiek būmų jie. Kažkas nusitaikyti mūsų šiandien nelabai. Nu, atbėgat po vieną čia man. Opa. Antras, trečias, ketvirtas. Penktas. Dar ir norinčiu. Duok tu automatą, ką iš savo tokiais žaisliniais. Kitoj pusėj. Nebėr norinčiu. Opa, gerai. O kas čia? Pardu daiktas, niekas čia. Šiaip su. Buosus ir apsauginis. 24. Jau niekas neatbėga. Buosus dapizdės. Pagaliau. Ne, nu čia ir prisikankinom. Tai va toks Hotline Miami 2 Rang Number. Kaip ir sakiau, žūsite ne kartą, ne 10 ir ne 20. Begalis žučių, dar daugiau kraujų ir panašių dalykėlių. Žaidimas skirtas tikrai ne vaikams. Dėl tų visų dalykų. Kas čia dar gero? Kaip ir sakėme, tai pirmas mūsų bandymas žaisti jums. Jeigu patiko, spauskite like, prenumeruokit mūsų kanalą, dalinkitės video su draugais, sulauksime daug teigimo ar neigimo komentarus, atprimsime atitinkamus sprendimus, tai tęsime arba nebetęsime. O jeigu norite apie Hotline Miami 2 Rang Number sužinoti daugiau, užsukite į žaidimobalsas.lt puslapį, kuriame mes paliksime savo žaidimo įvertinimą, jei dar šiek tiek pažaidė. Tikimės perėti į visą, žiūrėsime kaip seksis. Taip pat ir jūs galite palikti savo vertinimą, jeigu jau žaidėte šį žaidimą. O jeigu nežaidėt ir jums jau 18 metų, tai būtinai išbandykite. Vien dėl garso takelių. Tik prieš tai pašalinkite visus dūstančius daiktus, nes po 30 žučių iš eilės galite netyčia ką nors daužyti. Tai tiek, su jumis buvo Žaidimo Balsas. Ir susimatysime.
ateityje. Iki.